Kada praloši trumpo komentaro, labai sunku pasakyti. Negali pasakyti, kad nepadarėm to, nepadarėm to. Aišku, žaidėme prieš stiprią komandą. Mūsų žaidėjai tikrai žaidė gerai, bet momentais jie buvo stipresni ir aš galvoju, kad tas antras šansas, kurį šiandien jie turėjo daugiau kartų, jis atvedė prie to, kad mes pralošėm rungtynės. Manau, turėjom galimybę jas laimėti, tačiau neišnaudojom tos galimybės ir pralošėm. Toks štigro ažiotažas jūsų atžiūrėjų būtent gyvimo dienos proga, kaip na, komandoje tas nuotaikas buvo prie rungtynės, toks papildomas turbūt ir užsivedimas jaučiasi. Retas atvejis, kada sutampa rungtynės ir gimtadienis, nes dažniausiai kažkaip būdavo rungtynės arba vėliau, arba anksčiau viskas pasibaigė ir vien būdini tik su draugais. Tai, nežinau, man tai buvo šiandieną ir krepšinio šventė, ir mano gimtadienio šventė. Ir aišku, jeigu būtume laimėję, gal, žinot, būtų tas akordas truputį aukštesnis, bet jisai dabar nėra žemas ir aš manau, kad aš turėčiau pasidžiaugti, kad žaidėjai gerai žaidė, kovojo iki galo. Jau ir tai yra tokia maža dovana man. O pats aš gyvenau su krepšiniu, gyvenu ir gyvensiu dar daug metų ir aš nenoriu likti. Man patinka viskas, kas yra krepšinė. Na, taip sutapo gimimo diena ir to pačiu labai įspūdingos rungtynės, tokie kosminiai metimai į tą šventę. Taip, suprantat, kada tu atsilošinėjai, tada bandai išmesti greičiau ir išnaudoti trijų taškų pranašumą. Ir kartais gaunasi, o kartais ne. Aš atsimenu tokius laikus, kada mums reikėjo laimėti būtinai prieš Milaną išvyko ir prieš Real Madridą. Tai nuvažiavome į Milaną ir mes pralošėm ir įspūdingų ten skirtumų virš 20 taškų. Tai nekrito, nei tritaškai, kažkaip nesižaidė visiškai. O nuvažiavome į Madridą, paskutinės varžybos, kurias viską lėmė. Tai sakysim, tokių galbūt neįmetėm kaip šiandien, bet kažkas buvo kažkas panašaus. Mes viską sumetėm ir laimėjom Madridą prieš Madridą ir išėjom į finalą. Taip kad, žinokit, krepšinis yra, jis ir yra toks dėl to įdomus, kad tu atrodo vedi 10-15 taškų, bet praeina 2-3 minutės ir jau žiūri, kad rezultatas yra lygus. Štai aš ir kviečiu ir vaikus eiti sportuoti krepšinį, situacija keičiasi, emocijos keičiasi ir tu kiekvieną sekundę gali išvysti viską nors įdomesnio. Tai metimas iš viršaus, tai geras pasas, tai metimas iš toli, tai metimas iš centro, iš aikštelės vidurio ir taip toliau, taip toliau. Ačiū labai, dar kartą su jubiliejumi. Ačiū labai sirgaliams, kurie atėjo šiandien palaikyti ir ačiū už visus sveikinimus. Prieš rungtynės buvo vienintelis klausimas. Va, neduos vyrai meluoti, rūbiniai asistentai, direktorius. Kaip šiandien bus teisėjama? Pasakysiu paprastai. Šiandien daug kalbėsiu, nes nu, atsibodau iš tokius dalykus daryti. Gerbiu jų darbą, gerbiu teisėjus, bet pasirodo, kad čia tvarkomi reikalai. Tai kur tu čia kažką gali padaryti? Nu, iš tikro, nu, šiandien gavau pirmą techninę, nepasakiau šiandien nei keiksmažodžio, nei vienam iš tų teisėjų, nes neturiu nieko prieš juos. Bet važiavom, žinojom, kad sveikinu tarp kito Valdemaro Chomičių, labai tikrai vyras, nusipelno didžiausios pagarbos, bet manau, kad Valdemaras nebūtų norėjęs tokios pergalės su tokia pagalba. Nebūtų norėjęs, aš pats nenorėčiau tokias pergalės, savo 60-mečiui su tokia pagalba. Tikrai. Tai nemanau, kad čia būtų labai jam smagu dėl to. Tai kažkaip tai nu, šitoj vietoj nei vieno keiksmažodžio nepasakius, gauti diskvalą, nu klausykit, čia kažkas jau nebegerai pas mus. Sakau, čia tada visiška anarchija, čia galima daryti ką nori, patvarkyti ką reikia. Ir tik tai ačiū vyrų charakteriam. Aišku, aš nebegalėjau kentėti tokio dalyko, nes matėsi, kad ar šiaip ar taip mes pralaimėsim. Bus padarytas pralaimėjimas. Bet, kiek žinau, po mano išvarimo nebuvo nei vieno blogo kovo. Nei vieno,
kurį galėtumėm iškirpti, siūsim, norit, galim paviešyti, pamatysit Facebook'e kur nors, kaip čia buvo šitie, per, supranta, tokie momentai, žiūrint televizinės ten rungtynės dar kartą, ten ir kokie komentatoriai nukalba ir dar tie nesimato niuansai, bet kada tu supranti, kad tu aš nuo vaikystės, kaip sako, gyvenau to krepšinį, nieko daugiau nedariau. Tai antra techninė buvo už klausimą Vitkauskui, už ką pražanga buvo. Jis atsisuko man, be jokios agresijos, nežinau, kad buvau įspėtas. Be nieko, man davė antrą techninę. Jis klausė, išvyjimą. Įsivaizduojat? Gal tai galėtų pakomentuoti šį, man labai įdomu būtų jo. Aišku, pasakys, kad aš šiandien keikiausi dar kažką tai, bet pas mane yra 14 už nugaro žmonių. Man atėjo Vidas, pasakė, kad sako, tik negauk diskvalifikacijom. Sako, viskas, aš ramus, sako, aš pirmą nežinau, už ką gavau. Įspėjimą nežinau, už ką gavau. Nes šiandien žinau, kad tokios bus rungtynės. Tvardžiausi ir ramus buvau. Bet kada tyčiojasi, aš negaliu. Mano komandos ir mano miesto nieks nesityčios su šitokiais dalykais. Nesityčios. Man labai gaila, kad tokie dalykai vyksta Lietuvos krepšinį. Tikrai, labai gaila. Sekantis klausimas. Turi klausą, trenerį, vakar Kazys Masytis baigė rungtynes anksčiau. Taip, tragedija, klausykit. Komanda laimėjo. Seniau jis kevičius nekart yra pašalintas, komandas laimėjo, o šiandien jūs išvarytis laimėjo tokį sutapimą. Klausykite, aš nežinau, nežinau, nu šiais metais tiesiog sunku, vat su treneriais kalbam, manau, kad ta tokia, ne trenerių tas bendravimas yra pakankamai neblogas, išskyrus su seniečiais, nu, Panevėžys ir aišku, Dzūkija galbūt dėl to, kad užsieniečiai, nu, sunkiau bendrauti, natūralu. Nėra to šilto, bet ir tiek su Kaziu bendravom, tiek su Sireika, tiek su Cvirka, nu, mes visi tokie kartais apšalę. Ta prasme, nuo tokių sprendimų, ten aš sutinku, tikrai būna kartais už ką, bet nu, kartais tiesiog, nu, tiesiog graudu darosi. Manau, kad Lietuvos krepšinio lyga ir krepšinis nuėjo labai toli, tik tai reiktų negadinti šitokio dalyko iš šonų žmonėm. Nesitvarkyti reikalų čia, ar dar kažkaip, kaip čia pavadinti, aš nežinau net kaip pavadinti. Tai linkėjimai Kazi, nu ką, du, susilyginau. Bet jeigu taip, tai čia gali už, čia kaip sakant, čia dabar tai suprantu taip, kad tu čia gali surožyti, atsiprašau zuikučiai, gal galėčiau paklausti ir būčiau gavęs techniką. Kiek girdėjau ir Kazys už tą patį klausimą. Pakomentuokite, už ką buvo bauda ir gavo diskvalifikacinę. Mano buvo identiškas klausimas šiandien. Tai, nu, apie ką mes kalbam? Čia dabar taip galima išvarinėti trenerius? Aš suprantu, kaip Pesičius išėjo vidury prieš mūsų Vilių, Eurolygos rungtynės ir agresyviai elgėsi link teisėjų, necenzūriniai žodžiai šeria ar dar kažką. Tada taip. Gaila. Labai liūdna. Iš tikro labai liūdna. Net ir laimėjus man labai liūdna. Tikrai. Visada dušę atiduodau, man šiandien tiesiog labai liūdna. Net ir nugalėjus. Dėl tokių dalykų. Linksmesnius dalykus šiandien... Jo, gal apie krepšinį geriau. Apie tikrą krepšinį. Vyrišką tikrą krepšinį. Daug geros kovos po krepšių, polime, kamuoliai. Na, tai vienas iš kertinių dalykų buvo šiandien. Ne, tai koks kertinis, tai kai... Meta Gebenas palenda ten Čepukaičių kelį suvaikščio. Tempė už maikės, į galvą gavo mūsų šitas Gytis Radzevičius. Į ligonę išvažiavo, 7 siūlės, perlipo per galvą. Tai kur tu ten kažką gali pasimt kamulį? Tai čia tiesiog čia yra. Sakau, nu čia vėl link to pačio grįžo. Nu gerai, apie krepšinį. Gebenas, karjeros. Kokios karjeros? Tai jis čia galėjo šiandien, jeigu dar jam būtų ten sušvilpę baudas, jis 40 galėjo nunešti. Čia nėra jam su ko žaisti. Centrai, kanteriai.